Gerą vakarą Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Atrodo, ką tik baigėsi BCF LKL jubiliejinio 25-ojo sezono reguliariojo ketverių ratų etapo kovos. Fanai turėtų sudaryti labai neblogą atmosferą čia ir padėti savo komandai pradėti ketvirtfinalio seriją. Iki trijų pergalių, pirmojų laimėjimų Marimas Kornienka, tačiau ukrainietis metė laisvas. Čia ryta pikendrolas, Kupšas eina pagalbą viską. Ir renka po 12,5 taško. Greitajame puolime Utenos Juventus Šikšniaus rezultatyvus perdavimas. Antroji Lietuvos ryto klaida. Kontroliuojant kamuolį, Mindaugas Kupšas pataiko ir dar vieną pražangą galinės. Zoninis. Perima kamuolį ir priekyje Kupšas. Iš viršaus baigia ataką, iš toli laisvi. Bičkauskis dar kartą praranda kamuolį, antroji iš eilės duoda klaida. O ryta žaidžia greitai, Mindaugas Girdžiūnas smeigia tritaškį. Mažylis prieš Luką Mavro Kepalydį. Besibaigiant atakos laikui iš toli, pagaliau Ir dar vienas ryta bandymas prisitaiko. Echodas. Žiūnas ryštas įmetimui ir yra teisus. Asmeniškai spaudžia uteniškius vilniečiai. Opa, per 7 sekundės Juve kirto su kamuoliu vidurio linija ir antrą kartą po ryto spaudimo. Vos 22 taškai per 20 žaidimo minučių. Vilniečiai tai atsakė 35. Medžinas laisvas. Vėlavo gynyboje. Ojojoj, kaip vėlavo gynyboje. Žaisti žmogų. Vėluoja Islandas, Rokas Giedraitis, smaginasi toliau. Perdavimą Mavro Kepalydis, bet kamuolys pasiekia Beną Medžiną. Anthony Islandas iki galo pelno pirmosius taškus, pražangų nėra. 53-35, toks turėtų būti rezultatas. Skaičių magija švieslentėje, Rokas Giedraitis, ketvirtasis Petersonas, Gendofas žaidžia su Kreimeriu ir štai toks derinukas. Tik pataikyt nepavyko. Petersonui Mavro Kefalidis. Deda tašką trečiojo kėlinio pabaigoje. Dar viena Juvės klaida. Rokas Giedraitis iš viršaus. O Rokui Giedraičiui tik duo kamuolį. 69. Priekyje Klaipėdos Neptūnas rungtynėse su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Rokas Giedraitis aplenkia Mindaugą Kupšą. Ir pats renka 7. tašką Jomantas. Smeigia dar vieną. Vilniečiai 97-64 tokiu rezultatu. BCF LKL ketvirtfinalio serija. Vilniaus Lietuvos rytas pradeda pergalę. Ir įsiveržė į priekį 1-0. Priminsiu, komandos kaunasi iki trijų laimėjimų.